Sveiki visi. Hello, Ramūnas Bogdas. Labas, Ramūnai. Aš tiesiog noriu parodyti, kad čia daug kamerų. Dabar taip reikia rodyti. Jo, dabar reikia taip rodyti. Beje, aš žavėjausi. Tiesa, aš blogoj kokybėj telefone žiūrėjau tą pirmąją medžiagą ir man pasigirdojo, kad jis reikia fuck. Nu gal žmogus ant adrenalino, bet jis reikia fight. Fight. Man tai, žinai, pagarba, aš nesu jo fanas, banaliai pasakant, bet vis dėlto. Aš irgi. Tai apie tai turbūt, ne, pradžioje. Ką tu čia mums paruošiai? Klausom įdėmiai. Čia tokia bus kaip Vgastekus kaskė, atsiminkai. Tai man, žinai, man ir atrodo, kad šitie įvykiai Amerikoje rodo, kad šiaip jau pasaulis, nu, patinka, nepatinka, kam nors, vis tiek sukosi apie Ameriką. Jo. Vis tiek, mes gyvename Pax Americana laikais. Ačiū Dievui. Kažkada buvo Pax Romana, romėnų taika, pagal romėnus. Kaip jie nustatė, tai taip jie ir reguliavo gyvenimą Europoje. Taip. Dabar mes turime Pax Americana, kai kam nepatinka, va Putinui labai nepatinka, kinam irgi labai nepatinka, bet kol kas laimiai taip yra, nes mes šitoj Amerikos taikos plane mes esame saugus. Taip. Ir kas pradeda galvoti, kad reikia čia amerikonus išvyti ir dar ką nors kito padaryti, neutralitetas, dar kas nors. Skalūnai. Nu, man atrodo, jie tokie suicidiniai žmonės, žinai. Tikrai taip. Jie tokie biški mazo yra ir jie nori, kad ant jų pavarytų biški, kad ateitų kokie šitie iš Sibiro ir padarytų tą patį, ką jie išdarinėjo. Ką mes labai gerai žinom. Jo, ką jie ten moka daryti. Ja. Tai at, prasidėjo rinkiminė kampanija, jau įsisiubavo Amerikoje. Ir mes turime iš vienos pusės respublikonų kandidatą nominuotą, kuris jau pasirinko viceprezidentą, mums visiems pažįstamą Trumpą. Ir dalis Amerikos ir dalis pasaulio Trumpo nekenčia. Tada mes turime demokratų sparną ir ten turime Bideną, kuriam neapykanta gal yra mažesnė, bet pajokos turi, gauna nemažiau, ypač dabar, gauna nemažiau už Trumpą. Tai va, mes turim tokius du personažus, kurių vienas turėtų kaip ir tapti Amerikos prezidentu. Dabar, kas įvyko po šito šūvio? Tai kaip kažkas, man atrodo, labai taikliai Amerikos spaudoje perskaičiau, suformulavo, šovė į Trumpą, o pataikė į Bideną. Nes iš tikrųjų, Bideno reitingai smuktelėjo, o Trumpas pasirodė, apie ką mes tik ką kalbėjom, pradėjom, pasirodė kaip tikras politinis gyvūnas. Čia ne blogąją prasme, bet ta gerąją, kad kartais tu turi sekundės dalį priimti tą sprendimą, kurį reikia priimti politikui tuo metu. Taip. Nes jeigu tu pavėlavai, tai viskas. Yra toks geras politinio gyvūno elgesio pavyzdys lietuvių politikoje, tai Brazauskas, kuriam Izraelyje kažkoks žydas ten dūrė į krūtinę ir maždaug sakė, jūs žydšaudžiai. Ir ką daryti? Ir čia suveikė Brazausko politinis gyvūnas, jisai čiupo į glėbį tą žydą ir apsikabino. Nu ir viskas. Čia tu neturi laiko pagalvoti, kaip čia man kažką daryti. Apie tai nėra niekur rašyta, aš pirmą kartą žiūrėjau, aš žinau, kad jis Knesete atsiprašinėjo. Tai va, buvo tokia istorija. Čia tiesiog Jeruzalėje kažkur ar Tel Avivą? Nu, va, per jo vizitą Izraelyje čia buvo tokia istorija. Tai dabar lygiai tas pas. Va, į žmogų šauna. Ir jau jisai krenta ir jau supranta, kad jį iššovė. Tai jisai reikalauja apsaugos, kurį jį užgulusi, kaip jiem ir priklauso, kad leistų jam atsistoti. Bet jis nežino net, ar yra antras šaulys. Taip. Jis net nežino, kad tą šaulį gal neutralizavo, o gal jisai laukia, kol tu vėl pakilsi. Jo. Bet jam, kaip politiniam gyvūnui, reikia parodyti savo auditorijai, koks aš esu iš tikrųjų. Ir čia jau nebesuvaidinta. Mhm. Čia nėra kada ruoštis tam vaidmeniui, jis tavyje jau turi būti. Tu turi gyventi tame vaidmenyje. Pats Trumpas narcizas, ne? Tai jisai ten pasakė dar tokį labai smagų dalyką. Sako, mane taip jie stumė, kad man, sako, batai nukrito. Ir sako, aš nešlepsiu su tais batais. Sako, jie tight. Reiškia, apspaudžia koją. Tai jis pareikalavo dar, kad jam batus paduotų.
Nu, supranti, nu kaip narcizas basas vaikščio, žinai, su kojinėm. Bet čia nėra blogai. Neblogai, bet pikantiškos detalės. Bet jo šitas pasirodymas ir iškelt kumštį ir sakyti fight, tai rodo, kad va, norėjot lyderio, aš jum parodau. Tas šūvis ir kaip paskui bandoma aiškiai, lengvai sužeidė. Aš atsiprašau, jeigu tau pataikytų į mažą į rankos pirštelį, arba į kojos dar ten nykštį tegul, galėtum sakyti lengvai sužeidė. Bet kada tau pataiko į jausį, kas yra... Nu, identiteto dalis? Ne, centimetras nuo tavo smegenų. Tas taip. Nu, ir kada šūvis yra iš, kiek ten pamatavo, 117 metrų. Nuo šūvio vietos iki tos ausies. Tai praktiškai tave stebuklas išgelbėjo. O stebuklas buvo tai, kad tuo metu Trumpas, jis kalbėjo apie nelegalią imigraciją. Ir kaip jinai, iliustraciją. Ir jis, ne, jis atsisuko, parodė čartą, šitą kreivę augančią. Ir pasisuko ir tuo metu kulka atlėkė. Nebūtų jis pasisukęs, būtų gavęs kaktorą. Rodai savo portą, starboardą reikia rodyti. Dešinę. Tu rodai portą dabar. Ai, teisingai. Jo, atsiprašau. Ne. Tai... Tas pasikėsinimas įvyko, bet ir iš karto, aišku, pasipylė sąmokslų teorijų aplink jį, bet nu, čia natūralu. Kiekvienas pasikėsinimas turi sąmokslo teorijų, kad pasikėsinimas yra kažkas unikalaus Amerikoje, tai anaip tol ne. Kai kurie pradėjo šaukti, kad nu, čia su mūsų demokratija nėra suderinama. Nu, gal su demokratija nesuderinama, bet ginklas eina koja kojon kartu su Amerikos demokratija. Tikrai taip. Nuo kažin kadais. Aš vat šitai laidai ruošdamasis pasiskaičiau apie ginklus ir demokratiją Amerikoje. Nušauti yra 4 prezidentai Amerikoje. Nušauti. Tai 2 garsiausi, tai yra Lincolnas Abraomas. Teatre berods, ne? Teatre už tai, kad jisai vergus paleido. Atėjo ir nušovė. O antras yra Kennedy's. Mislinga žmogžudystė, Lee Harvey Oswaldas nušovė, kuris mokėsi Minske kadaise. Ir dar 2 prezidentai 19 amžiui. Pasikėsinimų irgi buvo ne vienas. Pasikėsinta į Fordą prezidentą per kelias savaites 2 kartus. O nepatiko ir šaunu. Paskutinis pasikėsinimas prieš šitą buvo labai senai, 81 metais tik tai. Ir tada pasikėsino į Ronaldą Reiganą. Kaip programą vrėmė koks nors rabočiai, kalbėdamas į mikrofoną, kuris pandento sakydavo, vat tavar iš Reigan. Jo. Bet Reiganas buvo tik išrinktas prezidentu ir jisai irgi panaudojo šitą savo populiarumų jauginti. Tokia yra garsi Reigano frazė, kaip jį atvežė į ligoninę sužeistą, nes jį rimtai sužeidė. Taip. Ir jiem reikėjo suvaidinti, kad jis nerimtai sužeistas. Ir jam pasakė, tu aktorius dabar tu ir vaidink, kad tu tvirtas vis tiek. Tai jisai gydytojams sako, aš tikiuosi, kad jūs visi respublikonai. Legendinė. Jo. Jo, legendinė frazė, pasakanti, kad nu, jeigu žmogus juokauja, nu, tai matyt daug maž gerai viskas su juo. Bet tas išnaudoti, žinai, pradėt galvoti, kad čia kaip nors tyčia ar kažkas labai naudingo, tai ne, ne ir ne. Nes tarkime, į prezidentą Trumaną 50-ais metais irgi buvo pasikėsinta kaip į kandidatą antrai kadencijai. Ir ką? Ir rinkimus jisai griausmingai pralošė. Ta prasme, Amerikoje nėra taip, kad jeigu pasikėsinimo, tu sukūrė aukos sindromą ir ant tos aukos sindromo išvažiuosi iki rinkimų, kurie dar, pažiūrėk, dar pusę metų liko iki to laiko. Bet tradicija naudoti ginklą yra labai sena ir amerikiečių studijos apie demokratiją ir agresiją rodo, kad tarkim nuo 1830 iki 1860 iki pilietinio karo buvo 70 ginklo panaudojimų atvejų Amerikos kongrese. Kongrese. Capitol Hill, ant kalniuko.
kadangi jie vaikščiodavo kongresmenai su ginklais ir dar užtaisytais į kongreso posėdžius. Paskui galim prisiminti tas visas agresijas Ku Klux Klano, juodųjų panterų, Martino Liuterio Kingo nužudimą. Nu, daug, daug, daug galima rasti Amerikoje pavyzdžių, kaip dėl idėjinių sumetimų yra, vat, aš nesiginčiu su tavim, aš tave tiesiog užmušiu. Tai šiuo atveju tas 20-metis žudikas, pats paklausiau jo įrašą, nes jis yra viešas, ką jis pasakė, eidamas šauti Trumpo. Aš nekenčiu respublikonų, aš nekenčiu Trumpo. Va, jo visa žinutė. Tai jeigu aš nekenčiu, tai jo tesinys išvada, einu nušauti. Amerikoje atsirado ta bėda, kad konfrontacija rinkiminė tapo tokia stipri, kad galiausia jinai privedė iki šito šūvio. Ir jau ir Bidenas pradėjo trauktis nuo to. Čia nemažai prisidėjo ta demokratus palaikanti spauda, kuri vis rideno, kad Trumpas yra kažkoks velnės, atsiųstas iš pragaro sugriauti Ameriką. Netgi po šito pasikėsinimo, vakar pasižiūrėjau vakare, Whoopi Goldberg vėl verkauja į eteriją televizijoje, kad Trumpas yra pavojus visai Amerikai. Nu tai jeigu pavojus, nu tai jeigu tu myli Ameriką, tai tu eini gelbėt. Reiškia, sunaikink. Nepasimoko. Maždaug savaitę iki pasikėsinimo pats Bidenas, pats prezidentas viešoj kalboj pasakė, kad laikas, aš net angliškai galiu pasakyti, put Trump into bull's eye. Tai reiškia, bull's eye tai yra dešimakė taikinį. Nu tai įdėkite Trumpą, laikas įdėti Trumpą į dešimakę. Po savaitės tas 25-tis tą ir padarė. Bandė, atemptino. Tai. Jo. Ir Bidenas po to atsiprašo, čia mes atsitraukėme dabar. Ir iš tikrųjų racionaliai situacija susiklosto be galo nepalankiai demokratam dabar. Kadangi jų irgi ant šito hatred pastatyta antitrumpiška, ne pro-demokratiška rinkiminė kampanija, o antitrumpiška. Yeah. Tai varė ant žmogaus, kol atsirado beprotis, kuris nusprendė jį nušauti. Ką reikia daryti? Reikia suvinioti visą rinkiminę kampaniją ir išvinioti ją iš naujo. Tai jie dabar, jie buvo, aišku, paruošę visokių medžiagų rodyti per Respublikonų partijos suvažiavimą dabar vykstantį. Niekas nebetinka. Po šūvio nebetinka, jie viską išėmė, eterija tyla, demokratai turi ką pasakyti, demokratai rodo naują viceprezidentą, rodo prezidentą, rodo jam palaikymą respublikonų remėjų suvažiavime. Demokratam nėra ką sakyti, jie tyli. Negana to, šiandien išgirstu naujieną, kad Bidenas COVID-ą pasigavo. Tai dabar vėl kurį laiką negalės rodytis. Vienu žodžiu, korta krenta ne į tą pusę. Čia reikia tikrai pasakyti, kad Trumpas irgi ne avinėlis ir nėra nekaltas, nes jisai lygiai taip pat varė ant Bideno ir ant respublikonų. Ir jeigu prisimintum, kaip Nancy Pelosi, kuri buvo kuri yra demokratė ir ji buvo bendruomenės rūmų pirmininkė, spikerė, kai jos vyra užpuolė kažkoks idiotas su plaktuku ir sudaužė. Tai Trumpas šaipėsi. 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 Tik aš pasižiūrėjau į to temą 21 metų ir galima rasti jo pasisakymus. Ha, slabakas. Ne, čia siaubu. Su plaktuku. Nu, supratai, ir atsisuko į tave. Tu palaikai va tą, tu pasijoki iš to ir galiausiai atsigrėžė prieš tave. Bet dabar Trumpas turi didžiulę, didžiulę galimybę panaudoti visą situaciją sau sutelkdamas Ameriką. Aš taip galvoju. Bet tu mane pasikvietei truputį per anksti. Nu, sakyčiau, bent viena para per anksti. Aha. Mes dabar kalbame
tik pakalbėjus nesenai viceprezidentui Vensui. Suvažiavime. Jisai kandidatas į viceprezidentas, jis dar nėra viceprezidentas. Jis jau sutiko. Jo, bet jis sutiko netapo viceprezidentu. Ne, nu, taip, taip. Aš supratau, kad gal, vadinu, kas išklausytų. Aš vadinu Trumpo viceprezidentas, okay, taip okay, sakant. Taip, taip, taip. Ta prasme, aš sakau. Ja. Bet Trumpas sakys kalba rytoj. Šiąnakt mūsų laiku. Tai ir jisai pasakė, bet jis pasakė jau vieną dalyką labai svarbu. Jis pasakė visą tą kalbą, kurią aš turėjau, aš ją išmečiau. Po šito ir aš dabar rašau naują kalbą. Nu, rašo, aišku, ne jis, rašo speechwriteriai, bet reiškia visas tas think tankas, visos smegenys, kurios dirba Trumpui dabar, masto, kaip sudėlioti naujoj situacijoj naują Trumpo žinę Amerikoje. Pati pirma jo žinia tai yra tas fight ir unity. Du pagrindiniai dalykai. Liautis kalbėti, koks kvailas yra tas krūk, kaip jisai vis sakydavo. Ja. Bet jūs vaizduo, kokia likimo ironija. Jis vadino vis Bideną krūk, o į jį šovė krūks. Ja, ja. Pavardė žmogus. Ja, ja. Nu, kas mėgsta mistiką, tai galite čia biškai pamistikuoti. Tai jeigu jisai šitoj, tai, bet čia aš tik tai spėlioju, jisai jau kelias užuominas padarė apie tai. Kad aš nusiteikęs suvienyti visą Ameriką. Nes jinai vis labiau...